Labai paprastai, aš iš tikrųjų nežinojau, kur važiuot, nes labai greitai sugalvojau, kad atostogaut noriu. Ir mes su broliu išėjom po bukalą laus per kūčias, pavalgė pas tėvus ir sutikom jo pažįstamą. Ir aš taip iš lempos kažkaip buvau sugalvojęs, kad gal Kuba, žinai. Nu ir jis sako, jo, Kuba čia, nu, čia labai, blin, tik geriai atsiliepimai. Ir su tokiu aktoriumi buvom filmavę visai neseniai, irgi kažkaip jis apie Kubą taip atsiliepė labai gražiai. Ir aš turėjau tokį bičiulį, bendradarbį iš tikrųjų, daugiau negu bičiulį. Jisai yra gyvenęs Kubai labai senai ir jis, nu, jau tokių gerų atsiliepimų. Ten tiek pasakojimų pripasakojęs apie tą šalį, kad, nu, pagalvojau, kad turbūt, kad irgi buvau ta pačia mintim, žinai, persismelkęs, kad jau čia tik dabar galima ją pamatyti, jau to jinai, žinai, pasikeis ir nebetaps jau tokia, kokia jinai. Tokia jinai buvo, tokia jinai liks ir ten norėsi pamatyti tas senas mašinas, pamatysi ir cigarus pamatysi. Ir keičiasi tenai žmonės iš principo. Žmonės, jie suvaržyti yra tos, nu, santvarkos turbūt, aš taip įsivaizduoju, kiek aš supratau, žinai, suvaržyti tų sąlygų jiems sudarytų ir sunku jiems tenai gyventi. Statistinis kubietis per mėnesį uždirba $20. Tarkim, o turistui apsigyvent, nu, populiariausia yra gyvent pas žmonės. Tai turistui apsigyvent vienai nakčiai kainuoja $30. Tai, nu, tokia nelygybė ir, žinai, nesmagu žiūrėti, nes jie kažkokio turi tokio, blemba, kažko, tai jie tokie pažįstami, vat, kažkas pas juos taip, nors, tarkim, jie, nu, nežinau, ar galiu sakyti, kad daugumoje jie yra tamsiodžiai, jie yra, kubietis yra nuo balčiausiai balto iki juodžiausiai juodų žmogaus. Bet vat jie kažko tai panašus į mus, kažkas tai vat, kažkas juose tokio savo yra, kažkas tokio suprantamo, žinai, kai niekas nieko, žinai, neuždirba, bet visi kažkaip tai sugeba kažkaip visur viską gauti. Labai smagu, labai patiko, ypač žmonės labiausiai patiko, iš tikrųjų labiausiai įstrigo žmonės, taip, kaip ir turbūt visose kelionėse, kad tu pamatai vien ar miestus, ar kažkokius gamtos vaizdus, ar paragauji kažkokio, tai nežinau, vodkės, ar ten kažkokio ten romo, ar dar kažkoje. Tas labai gerai sukurti tokią, žinai, atmosferą, tokią, nu, tokį kvapą. O žmonės yra vat, tas didžiausias įspūdis, kas tau ir lieka po tų kelionių, kai tu pakalbi apie, nežinau, apie bet ką, apie eilinį jo dieną, žinai, ir tu susidarai įspūdį, vat, kaip jisai gyvena, kaip jisai, žinai, ar jisai labai skiriasi nuo tavęs, ar jis panašus į tave. Ir, nu, tikrai paliko labai, labai šiltą ir labai gražų įspūdį Kuboje. Gamta Kuboje ganėtinai skurdi yra, taip pačiam, pačioj saloj. Bet pakrantės labai gražios. Labai gražūs paplūdimiai, labai gražių įlankų pamačiau. Pamačiau tokį Barako, toksai miestelis yra. Ne va tai kur, nu, būtent tenai pirmoji vietoj Kolumbas išsilaipino, atplaukęs į tą vietą, žinai. Ne Kuba jisai pirmiausiai pamatė, jisai Kostarika, man atrodo. Ar ne Kostarika? Nu, kažką tenai reičiau biškį. Bet, nu, būtent ta miestelė ten, nu, fantastiškas toks paplūdimys, toks tokia įlanka, žinai, po to ten dar tokia maža įlanka, ten toks kalnas, nuo kurio visą tai matosi, ir ta žydra tokia yra, nu, paplūdimiai tenai, nu, tiesiog fantastinė, nu, kažkas tokio, žinai, nu, aš nebuvau kitose, žinai, šalyse, kurios garsėjo savo ten įspūdingais paplūdimiais, gal ne visose juose buvo, bet ir šiaip man pajūris ir paplūdimis nėra pirmas toksai, bet, nu, vat, gražiausia, ką tenai pamačiau iš gamtos, tai turbūt, kad paplūdimis, o taip, tai tokia skurdoka tenai, nei,
nei labai didelių kažkokių gyvūnų nėra, nei kažkokių ten labai nuodingų gyvačių ar voruočių dievui. Žmonės. Po Kubą keliavau aš daugiausiai autobusais. Kuba yra šalis labai pritaikyta turistams. Tenai yra padaryta viskas, kad turistai paliktų kuo daugiau babkių. Yra tiesiog autobuso linijos, yra taksai, yra visi kubiečiai, kas turi mašiną, kiekvienas kubiečiai yra taksistas. Dėl kad pavežti yra šventas reikalas. Yra sukurta tokia linija Via Azul, vadinasi, jinai yra kaip tik sukurta turistam autobusų linija, kuri veža tave visur. Viskas čia veikia kondicionierius. Važiavau su žemynės triukečiu, dievai aš ją turėjau, nes kitaip tenai mačiau su šalės nafiki ledą. Ir aš sutikau draugų, susipažinau tenai su kubiečiais ir kubietėm. Ir jie taip pat keliavo per Kubą pakeliui man ir aš sako, žinai, važiuojam tą liniją. Ne, jie sako, čia mums per brango, žinai. Važiuojam, tipo, mūsų autobusu, žinai. O, super, žinai, su labai čiotkai. Ir nuėjom į stotį ir stoties direktorė sako, durnas, blė, taigi sukur tą liniją turistam, tai tu turistas atvažiuok tą liniją. Nu, aš sako, žinai, ten iš pradžių net ne, aš atėjo tos mergaitės, su kuriuom aš važiavau, atėjo jų vienos jų tėvas, nes mano ispanų kalba jinai tokia biški laužyta buvo, pašnekėt su to, tipo, kad leistų man važiuoti, ne, sakot, negalima, žinai, negalima, tegul jis važiuoja tą liniją, žinai. Nu gerai, aš galvoju, važiuoju aš tą liniją, ir kam, žinai, kur šuo pakastas. Tai man važiuoti turistinė linija, kaip turistui, o ne kaip kubiečiui, tai kainuoja 25 kartus brangiau tiesiog. Tai, štai dėl ko. Na, nes man kainavo 11 dolerių ten nuvažiuoti, to mergaitėm kainavo po 11 ten vietinių pinigų. Nu, ten yra dvi valiutos, ten yra peso kubano ir peso konvertibilė. Tai yra, nu, tokios, ta brangesnė valiuta, jinai 25 kartus brangesnė, negu kad jinai, tipo, nu, taip, tarsi turistinė vadinasi, tarsi, bet jie kažkaip tai gali atsiskaitinėti ir vietiniai, bet ten kažkokios tokios brangesnės prekes, perkant ar ten mašinas, ar ten kažkokios tai telikus, ar dar kažką, tai. Bet šiaip fain, aš nepykstu, aš turėjau babkių ir arbatos palikdavau visą laiką. Ne, Kubai, Romas taip, cigarai ne, aš nelabai moku, nelabai suprantu, kaip ta cigara. Aš aišku, jos ten karts nuo karto parūkydavo, bet nu, man atrodė, kad aš jos gadinu, nes nu, blin, aš nemoku jų rūkyti. Nu, labai kažkaip, ten reikia kažkiek tai traukti, kažkiek išpūst, kažkaip ten lauke negalima, ten vidui reikia įsmėgautis. Tai ne, bet Romas buvo labai maloniai, labai skaniai, labai nu, tiesiog achujenai skanus romas ir, nu, galima jo nusipirkti ir visam pasaulyje šito Havana Club. Bet Kuba yra ten, negaliu pasakyti, kad ten begalės, bet ten keletas rūšių tų romų, kurių aš nemačiau niekur. Ir yra Santiago de Cuba toksai romas, kuris yra, nu neprilykstamas. Yra romas dar toksai Legendario vadinasi, irgi, nu, tiesiog, nu, ir jo nereikia išgerti daug, aišku, tu jo gali, jo norisi išgerti, bet paėmė ten, nu, tokį ant pirštinį didelį, tik, ir tas skonis, jis toks, nu, tokia kuba. Buvo daug tų istorijų, aš ne visas noriu aš jas pasakot, bet aš galiu pabandyti keletą papasakot, nusileidau tokiam turistiniam mieste Varadero. Tenai, nu, yra panašiai, kaip pas mus yra Neringos juosta, tai tenai yra tokia, nu, Neringos toks bibys išlindęs, toks, nu, smėlio ir šitų, ir viešbučio toksai, tokia sausumainai, įsirėžusi į jūrą.
pilna turistų, pilna ten, sakiausiai, prancūzų, gal ne prancūzai, gal ten kanadiečiai, nežinau, ne, prancūziškai aš nekau. Pilna visko ir aš tenai pabuvęs porą dienų supratau, kad aš jeigu ten dar pasiliksiu ilgiau, kad aš jau neiškeliausiu niekur, nes tas Romas, jis taip nagais į tave įsikabina ir taip laiko ir taip žemyn traukti. Aš tada nusipirkau biletą toliausiai, kur galėjau nusipirkti, tai būtent į Santiago de Cuba. Ta miesta, Santiago de Cuba yra senoji sostinė. Senoji Kubos sostinė, kurioje gyveno taip pat, kaip buvo ir labai mažas Fidelis ir Raulis Kastrai. Ir, nu, vat apie, būtent apie jį man ir pasakojo mano tas bendradarbis, kurio tikrai norėjau nužiūrėti. Nusipirkau tą biletą, žinai, toliausiai, kur nuvaryti. Ir man atrodo, 17 valandų aš tenai važiavau, ar 15 valandų per visą, 800 km tenai. Ir išlipau, aš įsivaizdavau, kad aš moku ispaniškai. Na, iš tikrųjų, man ten su visais ir pavyko susišnekėti, po to paaiškėjo, kad aš nelabai buvau. Čia kita istorija. Ir nuvažiuoju šitą miestą, ten po to 11 valandų autobusė, išlipu, žinai, ir kaip tik stotis yra prie tokios didžiulės revoliucijos aikštė, žinai. Ten labai daug visokių, ten ginklų aikštė, revoliucijos aikštė, ten visokių tenai lyderių aikštės yra, kur, nu jos, kur yra pačios iš savęs, nu, be galo didelės, ir tenai dar stovi koks nors, nu, blin, nu, ne, protų nesuvokiamas paminklas, žinai, tenai, nu, gigantiškas, žinai. Tai vat prie tokio paminklo ten buvo tas stotis, aš išlipau, žinai, tas paminklas, nežinai, praėjau, žinai, ir prie pat stoties yra pilna, žinai, tuo tokiu turistinių agentų galima pavadinti, kurie, nu, vis tave nori pavežti su taksu, kur ten vis, žinai, ten tau pasiūlys, kur apsistoti, čia, žinai, ko tu nori, tu sakai, ko tu nori. Aš iš didžiai praėjau, aš nieko nenoriu, aš viską žinau pats, rasiu pats. Ir įėjau į tą miestą, žinai, ir įėjau būtent tokiomis gatvėmis, kur, nu, ten nėra smurto, ten gali pasidėti pačką pinigų, tai padėti galvą ir ryte atsikelsi, žinai, su ta pačia pačka po galvą, ten visiškai nėra nusikalstama, nu, ta prasme, nėra jokio nusikalstama, niekas iš tavęs nieko nepaimžia. Bet, žinai, bet, nu, tokios, žinai, mergaitės ten, nu, tokio ūgio, nežinau, kiek, kokių 5 gal ar 4 metų jos ten sako, žinai, daug pinigų ir einam čia, žinai, viskas čia kaip bus, žinai, ir aš taip, žinai. Ir praėjau, ėjau ir priejau tokią vieną aikštę, žinai, kur aš dar tada nežinau, bet pasitiko mane antra banga turistinių agentų. Ir ten susipažinau su nuostabiu bičiu, kuris mane, nu, apipiso gal milijoną kartų, jis ten mane ir ten išviliojo iš manęs pinigų, bet sumai aš pasiskaičiau, tai buvo, nu, gal $100, bet jis man tą miestą parodė iš vidaus. Iš tikrųjų, ta prasme, vat, ir jisai pasikvietė pas save po to į ten favelas, tokias, ten visiškai ten Šanhajus nesusilygintų mūsiškis, žinai, ten su to rajonu, kur jisai gyvena, žinai. Ir, žinai, pasikvietė, jis pasirodo yra restorano šefas, žinai. Ko aš jau dabar nelabai tikiu, bet kadangi jis mano draugas, tikėkim. Žinai, pasikvietė namo pas save, žinai, jis ten padarė valgytis, žinai, parodė, kaip jisai, nu, gyvena jis ten tokių trijų kambarių, tokiam, iš tokių betoninių blokų pastatytam, nu, name, ir, žinai, turi tokį nedidelį galinį kiemą, kokiu taip 5 metrų ilgį ir kokiu 4 metrų į plotį, žinai, vien stovi tulikas su vandeniu, bet vanduo nenusileidžia, gyvena kiaulės 2, kurias jis augina tam, kad jisai po to galėtų jas parduot ir nupirkt, pavyzdžiui, kompiuterį dukrai. Vat pas jį toks tikslas buvo. Mes ten pavalgėm, jisai pagamino kažkaip tai kiaulieną įdomiai. Aš po to apsivėmiu ir suviduriavau tą pačią naktį, žinai, nuo tos kiaulienos, bet, nu, buvo taip, kaip buvo. Ir, nu, blin, nu, jis tikrai parodė ir tokių žmonių, ir tokių
tokių vietų, kurių aš nebūčiau tikrai užklydęs pats niekada, žinai. Ir buvo, pavyzdžiui, labai, labai toksai įdomus, labai fainas, labai įdomus paprotis, tradicija, žinai, kiekvieną savaitgalį prisineša į didžiasias miestelių aikštės kolonkių, aparatūros, pasistato sceną kiekvieną savaitgalį. Ir šeštadienį, sekmadienį vakare visi atsineša paromo butelį, alaus, ateina visi, pasileidžia mazoną garsiai, šoka, dainuoja, geria. Bendrauja, viskas. Labai čia. Ai, aš sutikau po to tokią kubietę, su kuria mes po to keliavom. Ir, žinai, nu aš įsivaizdavau, kad aš moku, žinai, ispaniškai. Aš buvau pramokęs portugališkai, šiek tiek galvojau, kad moku ir ispaniškai, ir labai drąsiai važiavau į tą šalį, kad čia man, žinai, ne problema, iš tikrųjų, man jokios problemos labai ir nebuvo, bet buvo toks momentas, va, ta mano pakeleivė, jinai sako, Mindaugai, o ką va tas žodis reiškia, kurį tu, žinai, vat pasakė, kad... Ir aš taip, blė, taigi aš ispaniškai kalbu, kaip tu nesupranti. Ne, gerai, sako, tu kalbėk ispaniškai, bet... Nu, vat kaip tau atrodo, ką jisai reiškia, žinai? Nu, aš sakau, ta ir ta, ai, sako, ta ir ta. Nu, aš taip ir galvojau, žinai, aš taip ir galvojau. Nu ir vat jinai vis taip pradėjo klausinėti manęs, taip išsidrasinus, žinai, vis tų žodžių, žinai. Ir aš, žinai, pasirodo, kad, nu, kad aš ne visai ispaniškai ten šnekėjau, kad aš ten taip, nu, daugiau portugališkai, ispaniškai, nu, tokia pamaišyta ta kalba, ne. Susišnekėjau. Aš maniau, kad jis reiškia arti, bet jis pasirodo nieko nereiškia. Visai kitoks. Nesvarbu, čia tokie niuansai, kurios sunku papasakot. Nu, vat stovi žmogus ir kažkaip tu su jo pradedi bendrauti ir ten... Nu, yra toks dalykas, kad Kubui visi paprašo prisidegti. Tipo, nieks neturi prisidegti. Tai čia, nu, ta prasme... Nu, aš net nežinau, žinok. Nu, ta prasme, ta bičą aš sutikau, nes... Jisai prie jo sako, tau reikia kažkokio, tai žinai, kambario. Jo, sakau, reikia man kažkokio kambario, žinai, ir mes taip, žinai, nu, po to tą merginą aš sutikau ten eidamas į tokį kalną lipdamą, žinai, nu, taip, o tu irgi kalną, aš irgi kalną, žinai, o taip, aš žinok, yra tenai tokie kubiečiai, kurie su dviračiu tave pavežinai, ten triratis toksai dviratis, žinai, ir ten, nu, ten jokingi tie pinigai, ten centais, literaliai, žinai, ten už centus, žinai, ir atsisėdė važiuoti ir jisai sveikinasi su kiekvienu žmogum gatvėj, nu, aš nesupizdėlinsiu, su kiekvienu žmogum gatvėj, kuris prieina atgal ir sveikinasi su juo. Nors atrodo, kad žmogus kažkur tai eina, ne, jis kažkokiu turi reikalų ir kažkoks, nu, blemba, nu, bomžas ant dviračio, vat literaliai taip atrodo, bomžas ant dviračio važiuoja jam iš kokių 30 metrų. Privet! Jis kažkur tai buvo beinas, bet jis prieina prie to bomžo, privet, žinai. Nu ir pradeda šnekėtis apie, nu, apie, nežinau, apie beisbolą, nu, beisbolas pirma tenai sporto šaka, apie orą, apie kaip kažkieno tai sesuo kažkur tai važiuoja dirbt, ir, arba ten kaip kažkieno tai mama sutiko kokią nors, žinai, draugę gatvėje ir apie ką... Nu, atrodo, žinai, turi būti kažkokia tai tema pokalbė. Ne! Neturi būti jokios temos pokalbė, jie tiesiog šnekasi. Ir aš susipažįstu su to pačiu bičiu, kuris po to supažindina su savo pusbrolio žmonos sesers vaikų, kuris eina į mokyklą, mokosi pas ten va tą va bičą, ten mokytoja, ten tas va, a, direktorius mokyklos eina, ir tas pas bomžas privet, žinai, ir jau tu žiūri, tu stovi ten 10 žmonių aplinkui ir visi šnekasi. Nu taip, nu. Aš pats, tai buvo mano pirma kelionė vienam, bet taip tiesiog gavosi, kad aš išvažiavau vienas ir aš kažkaip esu keliavęs ir anksčiau, bet, nu, vis su kažkuo tai būdavo, žinai. Ir tu sutinki tų ir pakeleivių, ir draugų, ir žmonių, ir kažkaip, kaip nori vadink, nu, taip labai paprastai, nes
labai daug kas irgi keliauja tose šalyse, žinai, kur tu važiuoji ir dažnai taip sutampa, kad ten pakeliui yra, arba iš pradžių buvo ne pakeliui, o pasidaro pakeliui, žinai. Ir tiem patiem, žinai, vietiniam yra įdomus tie turistai, keliautojai, žinai, ir nu, tas pažintis, jinai užsimesga labai greitai. Ypač su alkoholiu jinai užsimesga, nu blin. Bet ir be alkoholio, žinok, aš sutikau, vat kaip sakau, žinai, visi kubiečiai, visi taksistai, žinai. Ėjau per Havaną, labai gražus miestas, būtinai reikia nuvažiuoti, labai gražus miestas. Ėjau per Havaną, jau iš Havanas, ėjau tenai į, per Havaną iš centro, ėjau į ten tokį biškį pakraštesnę vietą, žinai. Ir į priekį ėjau ten 3 valandas ir atgal pradėjau eiti ir galvoju, blin, gal jau aš 3 valandas nenoriu, nu, gal reikia kokį taksą, žinai, pasimti. O ten taksas yra, ten kainuoja, nu, 100 euro centų, žinai, ir tu ten gali, ten, nežinau, nu, tuo maršrutu, kuris jisai važiuoja, tai tu ten gali, nežinau, kiek kilometrų nuvažiuoti. Ir, žinai, pakėliau ranką, sustojo bičias, nu, ten šikarna, ten tokia raudona, balta oda viduje, ten 50 metų, ten kažkokia sena amerikietiška mašina, žinai. Ir atsisėdau važiuoti, žinai, ir aš jau ir pats taip kažkaip biškį susipanašinau su jais visais, irgi tas kažkaip pats nepajauti, kaip tas pokalbis užsimesga, ir tu, jeigu su žmonėm, tu visą laiką šnekėsi, žinai, nėra taip, kad tu tylėtum, žinai, visą laiką kažkoks tai pašnekėsis, ir mes su juo pavažiavom, aš ten dar, tada dar pagalvojau, dar ten tokį pusvalandį pasivaikščiant, biškį anksčiau išlipau ten prie jūros, nu, buvo gražu, žinai, ir mes su tuo, nu, negali vadinti senis, bet, nu, pagyvenęs bičias, nu, tikrai šią metų jam buvo, žinai. Mes jau su juo taip susibendravom, taip susikabinom, jau, nu, tokie draugai pasidarėm, kad, nu, atsisėdo jau kiti žmonės pasivažiuoti, mes ten dar kokias 5 ar 10 minučių atsisveikininėjom su juo, ir ten, tu, blėt, būsi Havanoj, ateik, va, kortelė, paskambink, žinai. Aš čia jau tikrai būsiu, tikrai ateisiu, žinai, ten, nu, va taip, nu. Ne, nepalaikau ryšio. Ne, kažkaip, žinai, sunku papasakot, žinai, blin, aš kažkaip, žinau, kad jeigu aš kada, aš norėčiau dar tenai nuvažiuoti, iš tikrųjų, ir norėčiau, dar yra tikrai vietų, kurių nepamačiau, ir nu, ir tos pačios pakrantės, ir salos, ir norėjau pagaut kardžuvę. Šalia manęs mergaitė vos jos nepagavo. Ačiū Dievui, kad nepagavom, bet nebūčiau savo atleidęs. Tai vat, nepagavau dar kardžuvės, reikia būtinai pagauti. Žiūrėjai? Jo, buvo nuvaręs, pažiūrėjau. Nu, taip, ten į jūrą neišplaukiau, žinai, bet pakrantėje ten jo pažiūrėjau biškį. Tai šita, tai aš apie tos žmonės, žinai, kad aš kažkaip žinau, kad aš juos ten sutiksiu, ten pat, kur aš juos palikau. Ten tą patį bičią aš paliubomu sutiksiu toj pačioj aikštį, paliubomu, nes jis toj aikštį nuo gimimo tenai stumdo viską ir ten visus reikalus verdažia. Tarkim, ta pakeleivė mano mergina, jinai, kaip ir jos motina, kaip ir jos, man atrodo, močiutė, jinai mokosi tam pačiam ten koledžas ar mokykla, jinai bus šita slaugė. Jinai dirbs tam pačiam, toj pačioj ligoniniai, kur dirba jos mane, tam nuvarysiu ir aš ją ten pamatysiu, žinai. Tą patį dėdą aš sutiksiu toj pačioj gatvėj. Aš pastovėsiu valandą, nes pusvalandis į vieną pusę, ten tada nusimyšt parūkyt, pusvalandis į kitą, nes jis tą baronką, kaip jis vienas suka, jis sakė, ar 25 ar 26 metus, tai, nu, nu, yra, nu, taip yra kažkaip, nu, taip yra, žinai, labai gražios, labai karštos, labai prieinamos, labai tokios duševnos, labai, nu, labai žmonės tokie, žinai, ne kurvos tokios, jos, nu, fainos, mergos labai fainos, kaip ir visi kiti žmonės, žinai, nu, neišsiskiria toje vietoje iš visų kitų žmonių. Mašinos, nu, tokios, kokias matot, žinai, iš tam nuotraukose, jos tokios yra tenai, blin, nu, ka,
Aš pats nelabai įsivaizdavau, kaip jos ten nuo 50 metų gali būti taip išsilaikiusios. Ir šitas, ir pasirodo jos, jos yra labai geras sufleris, kaip mašina turėjo atrodyti, ir jie pagal tai, jie yra iškalę, nu, milijoną sparnų tai pačiai mašinai, ten įlenktų, žinai, ar tenai surudėjusi, ar dar kažką. Ta mašina, jinai net variklis jos nėra tos mašinos. Nu, come on, daugiau negu 5 metų yra praėję, žinai, ta mašina kiekvieną dieną važinėja, žinai. Jie labai prižiūri jas, labai saugo, labai tas pats vairavimo būdas mane iš pradžių taip nustebino, žinai, kaip tai, bet po to supratau, nu, kadangi, sakau, 30 metų senumo maskaradas kainuoja 14 tūkstančių dolerių, blėti, žinai. Jeigu yra sankryža, jisai privažiuos prieš sankryžą, sustos, nesvarbu, tu matai, kad nėra mašinos, sustos, įjungs pirmą bėgį ir vėl toliau važiuos. Prie kitos sankryžos jis vėl sustos, gerai įsitikins, kad mašina toliau važiuoja, gerai, tegul jinai važiuoja, tegul jinai pravažiuoja, be parkio. Bet, nu, toks, žinai, ir to tarp, aišku, pasikalbėt reikia ten su visais aplinkui, ten eina, praeis viskas. Žiauriai gražu, šiaip, nu, tikrai labai rekomenduočiau. Yra, vat aš ką norėjau pasakyti, žinai, apie tą Kubą, kad yra toks įspūdis, kad jie tenai, blėt, jau ten, kaip ten jos ten Castro sukūrė, ten, žinai, kaip ten, kaip išvadavo nuo to amerikono ten 50 kažkelintais ar 40 kažkelintais metais, žinai, kad taip pat taip viskas ir lygia. Nifiga, yra ir tie patys smartfonai, yra ir internetas jau tenai, žinai, vistus, ir šitas, ir viskas tenai yra, ir kompai, ir kas tik tai nori, žinai, ir jie gal biškiai apriboti yra labiau negu mes, kad, žinai, gyvendami iš tam žvėriško kapitalizmo metais, bet viena, kas tenai pasikeis, kad atvažiuos dar daugiau turistų, kad galbūt atsiras daugiau tenai mašinų, atsiras daugiau tenai, nežinau, to kapitalizmo ar kažkas, daugiau tų prekių ten. Na, iš tikrųjų, žinai, ten, tarkim, tokius rūbus nusipirkt kokybiškus yra problema. Nusipirkt daiktus, bet kokius kokybiškus yra problema. Nusipirkt maisto produktus kokybiškus yra problema. Tai galbūt tai pasikeis, žinai. Bet patys tie žmonės, jie, aš labai tikiuosi, kad jie nepasikeis, todėl kad jie yra labai atviri, labai nuoširdus ir labai jie linkę padėti. Tau kažkas atsitiko ir jie visi linkia padėti. Jie sušoks ten visa, žinai, gauja ir, žinai, jie ten, nu, ne tame bairės bus, kad tau padėt, o tame bairės bus, kad visiems, žinai, kažką paveikt. Tipo, pabūt krūvoj. Nes pabūt krūvoj ten labai faina ir visiems patinka. Ir kas mėgsta pabūt krūvoj, važiuokit į Kubą ten patinka. Romas, žmonės, muzika. Ir geras oras. Ačiū. Ačiū tau. Labai malonu prisiminti ir pašnekėti, papasakoti.